Sveikos. Negalėjau vakar dalyvauti, buvo tokia diena pilna įrašų, laidų. Net ir mano standartais jų buvo labai daug. Eriko 100 metų nesimačius. Man atrodo, jis Vilnietė, ateikit gyvai susitikti. Jurgita, nežinau, ar jis Vilnietė ar ne, ateikit irgi gyvai susitikti. Kada čia dabar bus gal spalio pabaigoje gyvas susitikimas. Aš irgi kitą kartą, aišku, bandysiu prisijungti. Aš tik norėjau apie tas ribas. Kažkaip perklausiu tą įrašą ar užkliuvo tos ribos. Ir kaip ar galim tiems vaikams leisti ar negalim. Tai kaip jūs ir pačios suvokėte savo kasdienybei ir Dovilėms pantrino. Neįmanoma neleis kažkam kažko. Labai ribotas tas neleidimas. Bet man norėjosi atkreipdėmėsi į kitą galbūt aspektą, kai jau vaikai yra vyresni. Aš suprantu, kad vaikams kokių 6 su apvalinki metų, tai tikrai taip ir drąsiai taikyčiau šitą principą. Kad ką gali, tai gali, kai jau nebegali, nes pradeda kontrolės slysti iš ribų, galiausiai jie auga. Bet vyresniems vaikams, pavyzdžiui, 8 metų, jūsų Jurgitos sūnus, o jūsų Erika dar vyresnė mergaitė. Tai yra vaikai, kurie jau suvokia, kaip veikia gyvenimas iš esmės. Jie jau pajuto santykis, ką reiškia santykis ir kas yra santykis. Jie pajuto, kad ta besąlyginė meilė, kurią kažkada pajuto visai nesąmoningai, būdami kūdikėliai, kad jos tikram pasaulyje yra labai labai mažai, kad dažniausiai viskas yra principu, jeigu tu man duodi, tai ir aš tau duodu. Pavyzdžiui, su draugais. Jie labai gerai mato, kad jeigu jie su kažkokiu tai draugu yra pikti ir ją priekia, stumia, tai tikėtina, kad tas kitas draugas juos taip pat stums arba nenorės su jais bendrauti. Jie mato, kad mokykloje, jeigu ateina nepasiruošę, tai mokytojas dažniausiai būna nepatenkinta. Jie mato, kad jeigu nueini į parduotuvę, pamiršęs piniginę, tai tenka grįžti namo ir pasimti piniginę, nes tu neapsipirksi be jos. Kitaip tariant, jie supranta jau tam tikrus dėsnius apie gyvenimą. Ir va, čia man ir atrodo ir yra ribos. Tai yra, kad kai tas klausimas, kaip leisti ar neleisti kažko, tai man atrodo, mes gaunamės bejėgystėje, kai matom, kad neleisti neišeina, nes mes ne ten ribą dedame. Mes bandome uždėti ribą vaiko nori arba nenori kažką daryti. Mes norim, kad vaikas nenorėtų auskaro. Mes norim, kad vaikas norėtų tvarkytis. Tai čia mes visiškai bejėgystėje. Mes niekada negalėtume užnorinti vaiko arba kad tas noras jam praeitų. Lygiai taip pat kaip mes tada. Galim į save tai atkreipti ir sakyti, tai nustok, dabar nenorėt, kad jis turėtų auskarą. Arba staiga užnorėk, kad jisai nesitvarkytų. Negalime savęs užnorinti. Taip, mes norim, kad auskaro nebūtų, pavyzdžiui, arba mes norim, kad jis susitvarkytų. Tai vaikas lygiai taip pat, jeigu jis kažko nori, mes negalime iš šono panaikinti to norą arba pagimdyti norą. Ir čia, man atrodo, yra nesupratimas apie ribas apskritai, kad mes ribą įsivaizduojam, mes dedam kitam žmogui. Taip, ateinam ir jam tą ribą uždedam ir dar saugom, kad jis jos laikytųsi. Tai tokią ribą iš tikrųjų galime tik labai mažam vaikučiui pritaikyti, nes mes jį paimam ant rankų ir nunešam kitur, arba duodam kažko, arba neduodam. Bet vyresniems vaikams ir santykiuose su suaugusiais taip pat. Labai svarbu, kai mes sakom, kaip brėžti ribą brėžti pagal tai, kas priimtina man ir pasilikti ribos vykdymą ar kontrolę tik tai mano rankos. Tai su vyresniais vaikais ribas galime brėžti tik per abipusį tarpusavio ryšį. Kitaip tariant, pavyzdžiui, kai man taip atsitinka su mano vaikais, kai jie, pavyzdžiui, nenori kažko, kas man svarbu. Tai aš jiems nebandau įtikinti, kad jie turėtų norėti, bet aš jiems, pavyzdžiui, pasakau tokį dalyką, kad mes šeimoje visi vienodai svarbus ir man atrodo nesąžininga, kad aš dėl tavęs pasistengiu, pavyzdžiui, ryte, kai tu norėjai, pavyzdžiui, kad aš tave kur nors nuvežčiau su mašina ir aš tave nuvežiau, nors aš mieliau būčiau likusi lovą. Ir man dabar atrodo nesąžininga, kad tu nesistengtum dėl manęs.
Aš neprašau, kad tu norėtum. Aš prašau, kad tu pasistengtum dėl manęs, nes mes esam ta pati šeima ir gyvenam po vienu stogu. Ir aš dėl tavęs stengiuosi. Tai aš noriu grįžtamo ryšio. Ne kartas už kartą, nevedant matematinių lentelių, neskaičiuojant kas už ką ir kiek, bet mes turim bendrą suvokimą, ar ryšys yra abipusis, ar jisai yra į abi pusės. Kad tai veiktų, kad vaikai norėtų mums gražinti tai, ką mes jiems duodam. Turi būti pusiausvyra. Tai yra, vaikai tikrai apžvelgia objektyviai dieną, turi pamatyti, kad pastangų į jų pusę iš mūsų pusės yra. Tai, kas jiems svarbu, mes taip pat į tai atsižvelgiam. Jeigu to nėra, arba tai labai mažai ir mes iš jų prašom daugiau negu duodam, tai yra viena iš priežasčių, kodėl vaikas nesureaguos į šitą dalyką. Bet jeigu tikrai iš mūsų pusės mes galim pagrįsti, ne kažkaip per priekaištą, bet taip grinai logiškai, skaitai, žinai, aš kažko nesuprantu. Tu man esi brangi, aš sąmoningai tau, nes tau patinka ir dėl tavęs darau tai ir tai. Pavyzdžiui, aš žinau, kad tu nori valgyti kitokį maistą. Mūsų namuose niekas tokio kito maisto nevalgo. Aš sąmoningai dėl tavęs įgaminu, nes man faina, nes aš tave myliu, nes man atrodo normalu, kad mes vieni dėl kitų stengiamės, kitaip, kaip mes gyventumėm po vienu stogu. Ir aš, žinok, man atrodo, aš nesulaukiu to grįžtamo ryšio atgal pas mane. Bet vėlgi reikia pasižiūrėti, kur mes jo prašom. Jeigu mes jo prašom per tai, kad tu nori, pavyzdžiui, auskuro, vat nenorėk dėl manęs, tai šito prašyti negaliu, nes kaip nenorės dėl manęs. Jeigu tai tikrai labai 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 svarbu, šitas pavyzdys galėtų būti ir tas, kur aš prašyčiau, sakyčiau, aš žinau, kad tu labai nori, bet man tai yra visiškai nepriimtina, visai nesvarbu, ką tu apie tai galvoji. Man tai visiškai nepriimtina. Ir man tai yra svarbu, kad tu šioje vietoje prisiderintum prie manęs. Nes aš kitose vietose derinuosi prie tavęs. Aišku, vaikas gali neprisiderinti. Tai tada aš pati savo pasidaryčiau išvadas. Ką tai reiškia ir aš ir toliau, ar aš noriu stengtis dėl vaiko. Todėl, kad nuolat santykyje būti įsitempus ir eiti į derybas, žinant, kad jeigu neįsiu, vis tiek įvyks taip, kaip aš nenoriu, tai santykiai irgi niekur nedingsta. Ir tą energiją mes visi maitinamės. Ir tą nuoskaudą vis tiek visi maitinamės. Ir su vyresniais vaikais man iš tikrųjų tai netrodo kaip sąžiningi mainai, nes jie supranta. Jie jau supranta, apie ką jūs kalbate. Tik tai vėlgi pagrįžiu, labai svarbu, kad būtų pusiausvyra, kad vaikai tikrai jaustųsi, kad jūs juos atkreipia dėmesį į tai, kas jiems svarbu. Ir jūs taip pat prisitaikot, nes kitaip jie nenorės grąžinti. Ir reikia pasirinkti, ko jūs prašot. Tai dažniausiai visi prašymai, kurie susiję su jų kūnu, ką jie ant jo piešia ar ką veria. Tai aš į tokius klausimus nesivelčiau tikriausiai, kaip į tuos, kur sakyčiau, kad, bet čia dabar tas santykis, tegul būna graža, kurios aš noriu santykį. Bet jeigu jums tai, pavyzdžiui, tikrai be galo svarbu, tai gali būti ir tas pavyzdys. Bet aš neimčiau tų pavyzdžių, kur tai tikrai susijęs su vaiko kūnu, nes kūnas yra jo. Nebent yra su sveikata susiję. Ir tada aš reikalaučiau tikriausiai to grįžtamo ryšio. Taip, už vaikas norėtų, nežinau, tą. Net neįsivaizduoju, kad čia galėtų būti su kūnu ir sveikata susiję. Net, pavyzdžiui, reikalautų, kad eina važinėti su draugais kažkur tai ir ten vidury gatvės be teisių, pavyzdžiui, arba ten, nežinau, kažkokia ten. Net nesugalvoju pavyzdžio, bet esmė ta, kad jeigu tikrai būtų susijęs su sveikata ir saugumu, tada jo, kad ir kaip vaikas to norėčiau, aš reikalaučiau nenorėti, o reikalaučiau, kad jisai to atsisakytų, nes jam tai svarbu, bet man tai yra nes tai susijęs su saugumu. Ir kad būtų gražas santykios, aš reikalaučiau, kad jisai to nedarytų. Aišku, tai nereiškia, kad jis darys arba ne. Tai nėra to 100% garantijos. Bet manau, kad čia, aišku, kai vaikai pamato, kad čia irgi jų yra eilė duoti ir jie supranta, kad santykiai mes negalim tik tai imti. Tai yra labai gražu. Tos situacijos
kuriuose neduos, irgi galime jas pasižiūrėti arba kaip išimtis, arba kad tuo metu negali. Bet jeigu tai yra sisteminga ir bet kokioje situacijoje nenori duoti, ir jeigu visos kitos sąlygos išpildytos, jeigu tikrai mes dėl jų stengiamės, ir mes žinom, kad jie tai žino, kad tai nėra tik tai mūsų galvoje įsivaizdavimas, jau aš ten dėl tavęs, bet jie realiai sąmoningai žino, kad iš tikrųjų mes į jų link jų einam. O jie niekada link mūsų neina, sistemingai atsisako. Sistemingai bus taip arba ne kitaip. Jeigu tu man paaiškinsi, aš duris trenksiu ir užsidarysiu. Tai tada aš manau vis tiek yra svarbu pabūti su tuo akistatoje, pagalvoti apie tai, ką tai reiškia ir kaip aš noriu būti šitam santykiui. Ir jeigu aš grįžtu į santykį su ta besąlyginė meilė, kad ir kaip tu būtum santykė su manimi, man ok, ir jeigu man ok, tai tikrai viskas ok. Bet svarbu pajusti, o ar man tikrai ok su tuo. Ar man tikrai ok, kad mano vaikas, kuris jau tikrai suvokia apie ką aš, kad jisai sistemingai atsisako bendradarbiauti. 1 kartą iš 10. Ne tai, kad aš 9 iš 10 prašau, 1 kartą iš 10. Tikrai tie dalykai, kurie man labai svarbus, pavyzdžiui, labai vėlyvas grįžimas namo, ar ten kažkokia tai nežinau, kad ir kas tai būtų, naktinis vaikščiojimas gatvėm, kur aš nežinau. Galiausiai paprasčiausias dalykas kaip susitvarkymas, jeigu visą kitą aš esu tarsi atidavusi vaikui ir tikrai stengiuosi dėl jų. Todėl, kad šitoje situacijoje labai svarbu, kad nebūtų mumyse tėvuose nuoskaudos, kurią mes gyvename, bejėgystės, kad jeigu tvirčiau paprašysiu, vis tiek žinau, kaip bus dar blogiau. Todėl, kad jausmai juk niekur nedings, jie vis tiek anksčiau ar vėliau kažko tai tikriausiai išsilies, nebent mes labai sąmoningi dėl tų jausmų, žinome, ką jaučiam, žinom, kad jaučiam nuoskaudą, žinom, kad mums tai netrodo sąžininga ir tada einam reguliariai tuos jausmus paleisti, jeigu tikrai nieko kito neišeina daryti santykiai. Tai va tokie keli sąmoningumo žingsneliai. Pasitikrinti visų pirma, nes vaikas apie santykių grąžą tikrai išmano. Pasitikrinti. Ar jūs iš savo pusės tikrai einate link jo? Ir retkarčiais iš vaiko prašyti to paties argumentuojant ir paaiškinant kodėl. Kad yra situacijų, kur jūs irgi iš savęs nedarytumėte to, bet jūs darot, nes jums svarbus santykis. Ir jūs norit pamatyti, o tau ar svarbus mūsų santykis. Aš noriu irgi to įrodymą. To 1 kartą iš 10. Jeigu mes jo negaunam, pasižiūrėk, kokie jausmai kyla. Kaip aš jaučiuosi dėl to? Ar tikrai man viskas ok? Ar tikrai aš peržengiau, peraugau, kitaip tariant, tą nuoskaudą, kurią galėjau jausti, aš ją peraugau, aš per ją perėjau, ją išjaučiau ir išlindau kitoj pusėje. Ir aš nuoskaudos nebejaučiu. Ir aš žinau, kad taip yra, vaikai ateina imti ir aš jiems duosiu. Be jokios nuoskaudos, su didelė meilė ir man tai nekliūna. Tai yra viena, tai yra labai graži būsena. Ir mums linkiu visiems ir visoms joje atsidurti retkarčiais. Bet jeigu aš to nejaučiu ir aš jaučiu, kad man liūdna, man skauda, man pikta, man atrodo, kad kažkas čia, nes kaip vaikai ateina tikimti, bet gerai iki tam tikro amžiaus, bet vaikas jau didelis, ar tikrai jis taip pat, ir jaučiu, kad kažkas kabinasi viduje, nėra taip jau lengva ir paprasta, kad tai tada, ką aš einu ir su tuo daryti. Neužgniaužiu, neapsimetu, kad viskas gerai, negalvoju, kad jeigu čia dar kažką pasakysiu, čia bus dar blogiau. Ką aš aktyviai su tuo darau? Kur aš aktyviai tuos jausmus padedu? Kur išspardau, išveikiu, išdaužau, išbėgioju, išjudu, nežinau, ką darau. Kur aš tai padedu? Nes jeigu tai lieka manyje, tai aš nešiojuosi visur tai su savimi, vadinasi, namuose taip pat padalinu visiems to. Nekalbėdami apie tai vis tiek aš to dalinuosi, vis tiek tai yra namuose. Ir tas banalus patarimas kalbėtis, ir mums ir sunkiausiai gyventi, atrodo lengviausiai ir sunkiausiai vienu metu kalbėtis. Bet kad ir koks sunkus būtų pokalbis, kad ir kiek būtų patrankoma durų, vartama akių ir kažko sakoma, vis tiek sąmoningai parinktas žodis turi savo atgarsį. Ir vaikams, manau, taip pat labai sveika pamatyti mus kaip tėvus, kaip žmonės, ne kaip tėvus, o kaip žmonės. Man kaip žmogui atrodo, kad čia žinok neok. Tau jau tiek metų. Aš suprantu, kad tu nenori. Tai aš irgi nenoriu. Šeštadienį ryte kažkur ten važiuoti ir tave vežti. Arba aš irgi nenoriu ten kažko.
aš suprantu ir tų atvejų turi būti mažai. Tai neturi būti kiekvieną dieną, nes tada koks tikslas gyventi, jeigu nuolat esi kažkokioje situacijoje, kurio nenori. Bet retkarčiais būna tokių situacijų, kurių nenori. Ir eini daryti dėl kitų motyvų, ne dėl to, kad nori, o dėl to, kad čia yra tavo būdas tam žmogui parodyti, kad jis tau svarbus. Kažkam reikia tavo pritarimo, tavo prisitaikymo, tavo pagalbos. Ir tu tą kažkokį vieną kartą įsirenki tam žmogui ir to duodi ir parodai. Tai jeigu būčiau dalyvavusi susitikime, būčiau tai pasakius ir norėjau tai pasakyti. Ir už tai ir rašiau šitą įrašą.